aplink mišką čia. Nežinau, gal pasiklydom čia turbūt. Nežinom, iš kur mes važiuojam. Kažkokie čia bomžai būna, nežinau. Čia iš esmės tas pats miškas, tiesiog mes jau pasiklydom čia. Nežinau, ką darys. Ar informuos tėvams, kad mes dingom tiesiog. Nu blemba. Nežinom, kur eiti. Mes čia jau savaitę kažkur jau vaikštam, nežinau. Dovydas vis tiek nepasisuko atgal. Nežinau, kas su juo pasidarė. Jam tiesiog jau nebepatinka atgal žiūrėti. Bet trumpai. Taip? Taip? Kas ten? Kas ten? Eik tu savo. Luko moteris. Man rodos, aborigenai kažkokie. Čia Luko mylimiausias. Blemba. Pirmą kartą jisai pasisuko šią miške. Nežinau, ką daryti. Gal švęsti. Jis ne toks pats buvo. Jis jau nebe Dovydas, kurį aš atsimenu prieš šitą mišką. Čia blemba jau. Mes ką tik su ta? Ką tu kalbėjai apie? Ta prasme, aš tai jau blemba visą gyvenimą iš esmės žinau. Ką tik sužinojom viens kitą. Nesąmonė. Pagaliau radom išėjimą iš šitą mišką. Čia gyvūnai. Mūsų gaininė dar girdisi už mūsų, bet siaubas. Dovydas vis tiek nepasisuko daug, bet vaiktų savo. Frizas iš tikrųjų. Nežinau. Jis jau pasikeitė, kai tik išėjom iš miško, žinote. Nu, jis nepasisukinėja niekad. Bet matosi dabar atgal vien tik žiūri. Lyg tai jį pakeitė tas miškas. Bet blemba. O kas ten? Mes ne miškam, tu žinai. Žinau. Pažiūrėk už nugaros. Nu tai miškas, supranti. Ką, daug medžių reiškia miškas. Nu. Tai sakai medis? Čia koks dar medis, čia krūmis. Tai sakau. Tai ten ne krūmai? Mes kažkaip tai radom čia kažkokią praradusi stotelę. Kokie čia autobusai? 3. Trečias? Autobusai. 3? Kokie? Kokie, kad aš žinau, be? Nesikeik, aš filmuoju, Dovydai. Negražu tai. Trumpai čia bomžai jau antiek badauja, kad jau pradeda vogti suolus, ženklus stotelės ir viskas, supranti. Nu neįmanoma čia. Vilniui jau nieko nebegalim turėti. Eik, tau. Sakalaičių sodas. Čia arti, kur aš gyvenu, eik tu. Net ne arti gyvenu, žinai. Nu, nežinau šitą vietą, prisipažinsiu. Trumpai, čia kažkokia nauja vietelė. Kodėl tu sakai, kad mes? Nes aš čia ir gyvenu. Blemba, mes ir vėl pasiklydom miške, tik tai čia išvis nauja vieta. Čia kelnes? Sofas. Kažkas čia negerai. Matote, čia borai. Kažkokia pabaisa čia blemba suvalgio yra. Reikės atsargiau Dovydai, vaikščiot. Nes kažin, kas čia mūsų laukia. Blemba. Būk atsargus gerai. Tai trumpai, mes ir vėl pasiklydom miške, tik čia jau nauja vieta, nežinom kur. Gal netoli Kauno, bet blemba, kažką girdžiu tam netoli. Tai trumpai aš informuosiu, kas atsitiks. Nežinau, ar čia saugu. Dovydas suėmė! Kažkokia pabaisa čia blemba. Negaliu. Čia miškas pavojingas. Kas ten? Dovydai, čia tu? Kaip tu išgyvenai? Aš mačiau, kad tave blemba paėmė už kelnių ir traukė. Tai tik taip pabėgo, bet tam va. Nu blemba, būk įdomus bent. Žinai, mums reikia kažkokį filmuką sukurti. Jie suėmė Dovydą, negaliu blemba. Čia pavojinga. Čia kažkoks šernas paėmė jam už kojos ir nutempė į mišką giliau. Dovydai, tu išgyvenai? Ką? Šerną, kuris tau už kelnes paėmė ir tempė į mišką į vidų. Ką tu kalbėti? Taigi tu ką tik ten buvai? Su manim. Ką? Nu gerai, einam toliau. Šernas paėmė, supranti. Nu, dingo tiesiog Dovydas, blemba. Kažkaip jis... Nu tai lėktų, blemba. Leis man informuoti. Trumpai.
Tu neturi draugos, kad tu kalbė apie. Ką sakei? Tu neturi draugos.